Aš labai mėgstu sveikus produktus, natūralius, ekologiškus, bet vienintelis dalykas, ko aš tikrai nemėgstu, net kai juokauju, nekenčiu, tai yra ekologiški šampūnai. Dėl to šiandien apie ekologiškus šampūnus kalbamės su Vika. Kodėl aš galiu nekęsti tų šampūnų? Nes dar neturėjai galimybės jo pamėgti. Jau ilgą laiką buvo manoma, kad ekologiškas, brūkšnelis primityvus, brūkšnelis nepatogus, brūkšnelis nelabai kvepia ir panašiai. Ir ta grandinėlė, jinai tokia gili, kad jinai tiesiog negali sveiko proto žmogui patikti. Pirmiausia, jums galbūt nepaaiškino, kad natūralaus šampūno putoklis yra netoks aktyvus ir netoks agresyvus. Pats putoklis yra išgaunamas arba iš riebalų, arba iš gliukozės. Yra kokosas sviestas, ar ne, ir jį technologiškai apdirbus, yra ištraukos, ten chemija priverčia jį suputoti. Tai reiškia, kad jis yra klampesnis, lydesnis, netoks kaip feiris. Todėl, kad aliejinės prigimties putoklis suputotų gerai, jam reikalinga gausiai sudrėkinti plaukai, negali būti tik nulieti vandenį. Gausiai sudrėkinti visi plaukai. Vieną kartą paskirsčius šampūną, paskirsčius gerai, emulguojant, jis tik tai veikia kaip riebalų surinkėjas. Tada dar kartą nupilus vandenį ir dar pakartojus tokią pat dozę šampūno, jau jisai tada, kai jau riebalai surinkti, tada jisai užputoja taip, kaip mes pripratę. Dar kitas momentas yra, kad natūraliuose šampūnuose nėra tų silikonų, ar ne? Tai reiškia, kad šampūnas savaime neslidina plauko. Plaukas pagal savo prigimtį yra lygiai tokios pačios struktūros kaip ir nagai. Tai reiškia, jis negali būti slidus. Todėl reikia stebėti ir pačiam rūpintis, kad šampūno pakliūtų visur, nes silikonas leidžia uždėti čia, nubėgti į tenai. Tuo tarpu natūralus šampūnas, jeigu tu nori čia plauti, reikia čia ir trinti, reikia čia dėti ir stebėti pačiam sąmoningai, kad visur jo kliūtų ir visur jisai praputotų. Ypač žmonės nusivilia, tarkim, jeigu įpratę prie labai greitos procedūros stovint duše, ar ne? Čia nupylė, uždėjo, o ten nekliuvo. Lygiai taip pat yra kita kategorija, kur užvertė galvą, plauna, čia uždėjo, čia pamiršo. Tai su natūraliu šampūnu tiesiog stebėti, kad visur jo kliūtų, nes net jeigu jisai nesuputos, jis savo darbą atliks. Švarus plaukas, jis yra kietas kaip valas. Čia gal kai kas ir galvoja, kad čia yra neigiamas poveikis, ar ne, to šampūnų? Tada sako, kad jis man netinka, plaukai lieka kaip šiaudai. Šitoj vietoj yra labai svarbu atskirti šampūną nuo kondicionieriaus. Tai yra dviejų skirtingų funkcijų produktai. Šampūnas yra skirtas galvos ir plaukų išplovimui ir nuriebalinimui, o kondicionierius yra skirtas plaukams suminkštinti. Daug kas šneka apie tą pereinamąjį tariamą laikotarpį. Ar iš tikrųjų taip turi būti? Ar plaukams reikia ten pusės metų, kad neva priprastų prie natūralių? Ne prie nieko nereikia pripratinėti. Pereinamasis laikotarpis tai yra grinai mūsų pačių galvose psichologinis momentas, todėl kad mes keičiam įpročius. Tai yra pasiekmė, kad mes kažkaip kitaip elgiamės, kažkaip kitaip trinam, kažkaip kitaip plaunam. O gali būti taip, kad aš tada blogai ir išsirenku to šampūnus? Gali būti, todėl kad vėlgi tai yra parduodamas produktas, egzistuoja daugybė marketingo krypčių ir kartais būna marketingas pastatytas, kaip aš juokauju, ant ekologiškų ramunėlių, ar ne, ir niekas nesiginčia. Tos ramunėlės tikrai gali būti ekologiškos, bet jis visiškai nėra natūralus, nes putoja dėl sodium laurensulfato, kuris nėra organinis ir jis neprivalo būti ekologiškas. Ar prekybos centruose galime rasti neprimityvių, gerų, ekologiškų šampūnų arba natūralių? Saugiau taip, labai gerų ne.